Sveiki visi krepšinio aistruoliai, tiesioginis eteris iš Kauno tęsiasi. Citadelė bankas pristato šią transliaciją. Kauno Žalgiris Utenos Juventus. Kelis Šileris, tai turbūt irgi padiktos rungtynių eiga. Kokią kovą duos Utenos Juventus? Kažkiek taip, bet vėlgi su tokiais jaunais teliais yra pakankamai ilga atsarginių žaidėjų suola turinti ekipa. O čia pavyzdys, kaip Martynas Gecevičius laiku ir vietoje ją pailginti. Raportas. Koks gražus reidas. Kupšas nusiima kamulį ir dar du su pražanga. Na, jau sunkiai buvo įsivaizduoti, kaip dar kartą Lukas Lekavičius. Gražiai uždarė kairę, jam Julius Jucikas neleido jaustis komfortiškai, o Kevinas po krepšiu turi laisvės. Bet atidarė dešinę. Sekundžių iki kėlinio pabaigos. Žemelas Artis ir dabar jis trenkėsi į Paulių Jankūną. Trys tokie patys epizodai. Trybės ramiai pajusti žaidimo ritmą. Čia tokie jau patarimai, ar ne? Mes kaip ir dalinam. Štai, kamuolys atkovotas ir prašau. 11-29, o Juventus atakai 5 sekundės. Brian Crawfordas, geras tepautas ir 3 taškai. Norėjau mandrai, gavosi nelabai. Grigonis ir 2 su pražanga. Kėlinio scenarijų buvo krizė, buvo dobė, kurios metu Žalgiris turėjo 2-ženklį pranašumą, bet jeigu palikinė variantas gali ir neįvykti. Kupšas numeta kamuolį Gecevičiui. Irgi geras perdimas ir Martynas Gecevičius daro tai, ką geriausiai moka. Būtų viskas gerai, tiesiog poilsio suteikė savo aukštaūgiui Martynas Šileris. Oi, koks geras Heiso perdimas Tomui Vokapui, taškai. Ir paieškojo biškį pražangos. Laukia šio perdimo Nigelas Heisas, gerai skaito žaidimą. Viskas buvo čia labai primityviai, ko nepasakysi apie štai šią Žalgirio ataką. Ir štai vėl aikštėjo Mindaugas Kupšas. Upša, koks perdimas Bryantui Crawfordui, taškai yra įskaityti. Rokas Jakubaitis. Bebenu užmestas kamuolys. Pramiegotas buvo Martinas Gėtas. Dar vienas netaiklus metimas. Žalgirio komandos toks greitas puolimas pasibaigiantis dar vienu taikliu tritaškiu. Neturi variantų, o Jankūnas ieško ir komandos draugų, kai dvigubino gynybą varžovai. Kalbėjome apie Kupšio perdavimą. Na, taip dar kartą pasikartosiu, žiūrima ne tik į šias rungtynes, žiūrima į tą ilgą ir sekinantį sezoną. Administratiškai baudžiama čia. Taip, lengva nuobauda. Crawfordas, 3 taškai, jis šiandieną gerus skaičius renka. Šiandien atrodo Blaževičiaus žaidimas. Iš tikrųjų taip. O, ir Karolis Lukošiūnas pasižymi šiame mače. Iš pat pradžių atrodė, kad jau Žygimantas Kučas bus prisidirbęs, po to prisidirbo Vasturija. Tai LKL pirmenybėse savaime suprantama. Dar netgi pasakyčiau Lietuvos rinktinėje, jeigu paminame, kaip gelbėjo Rokas Jakubaitis. Tik tai tiek, kad Žalgiriai šiandien užtikrintai įrodė savo pranašumą, pratesdamas tą pergalių seriją.